Pasaulį bet. Lažybos lošimo automatai. Sveiki visi mūsų žiūrintys ir mūsų besiklausantys, su jumis kaip ir kiekvieną šeštadienį iš Olibet sporto baro atsarginiai, su jumis sveikinasi Andrius Dainys ir aš Jovras Kanas. Sveiki visi ir netrukus pakalbėsime apie karščiausias savaitės naujienas, išnarstysime po kaulelį, pasodinsime kažką ant suolo, galbūt bus gandų iš rūbinės, turėsime ir šiek tiek informacijos apie lietuvių savaitę ir tada išsiskirsime visų žvaigždžių savaitgalio pertraukai. Tikrai taip, šita laida bus šiek tiek ypatinga, mes labai stengsime sutilpti į televizinį formatą, nes ambicijų turim daug. Žodžiu, tai gal ir pradėkime. Jau per ilgai sveikinamės. Tai gal pradėkime laidą nuo lietuviško akcento, apie lietuvius plačiau kalbėsime šiek tiek vėliau. Apie Toronto Raptors. Puikius rezultatus jie demonstruoja, per paskutinės 10 rungtynių yra laimėję 9 kartus. Kai Bostonas žengė žingsnelį atgal lygtais paskutiniu metu, Raptorsai toliau užtikrintai eina į priekį. Aišku, pagrindinė, ko gero, to priežastis yra nuostabiai žaidžiantis Toronto Raptors suoliukas. Nemažesnė to priežastis, galbūt ir puikiai prie naujo Raptors žaidimo prisitaikė Jonas Valančiūnas, kuris dabar tampa trečiuoju splash broliu. Ar kokiu nors ketvirtuoju, penktuoju. Jų ir tikrai, galbūt viena iš komandų, kuriai labiausiai reikia tos visų žvaigždžių savaitgalio pertraukos, yra Boston Celtics. Pralaimėjo 3 rungtynes jau paeiliui, pralaimėjo 4 iš pastarųjų 5. Tai nukrito į tą antrąją vietą, visą praktiškai sezoną Celtics buvo pirmi. Dabar Raptors yra pirmoje vietoje, lenkia Celtics dviejomis rungtynėmis. Tad Celtics reikia bėgti poilsio ir Bradas Stevensas jau kalba apie tai, kad bus galvojama, kaip pakeisti tą penketą ir tą rotaciją. Šiek tiek jo, ieško kažkokių pakeitimų ir nebeveikia esminis Bostono ginklas gynyba. Per pastarąsias keletą rungtynių ji yra visiškai kiaura kaip prietis. Kitaip negu mano pradžioje minėtų, pavyzdžiui, Toronto Raptors, kurie neįtikėtinas vietas užima ir gynyboje, ir puolime. Pagal gynybą jie yra treti lygoje, pagal puolimą ketvirti. Tai dargi mes anksčiau mėgdavom įvardinti, kad top 5 pagal abu rodiklius, dabar netgi galim sakyti, kad top 4 pagal abu rodiklius. Ir iš karto matosi, tarkime, rungtynės ketvirtadienį. Boston Celtics 119-129, tad jau 129, kalbant apie praleistus iškus, tad apie tą gynybą, buvo praleisti prieš Clippers. Tada antras dalykas, DeAndre Jordanas sužaidė rezultatyviausią karjeros mačą, pelnė 30 taškų, tad vidurio polėjas tau baudos aikštelėje, neabejo, kad visi praktiškai baudos aikštelėje tie taškai buvo 30, tau sumeta, tad štai gynyboje Celtics turi problemų ir po krepšiais leido štai DeAndre sužaisti kol kas karjeros mačą. Tikrai taip, ilgai, jau kelis sezonus gynybos pokrepšių atkovotų kamolių problema Bostono ekipa kamuoja. Žinoma, kad Alas Horfordas pagrindinis jų centras, kuris, arba ketvirtas numeris mėgsta Alas Horfordas savo vadinti sunkiuoju kraštu. Tiesa, dėl to jisai į aikštį ir yra dažniausiai leidžiamas kartu su Aaronu Bainsu, kad galėtų žaisti toj savo mylimoj pozicijoj, bet tai nėra žmogus, kuris aktyviai labai kovoja dėl atkovotų kamolių. Pradžioje sezono pagal tą atkovotų kamolių reitingą Bostonas demonstravo tikrai puikius rezultatus, buvo viršūnėlėje NBA lygos ir atrodė, kad jie galbūt jau tą savo problemą išsprendė, dabar toliau jie krenta į apačią ir vėl ta problema egzistuoja ir be abejo, kai susiduri su tokiais centrais kaip DeAndre Jordanas, tai tik dar labiau išryškėja. Net tas pas mūsiškis Jonas Valančiūnas labai dažnai Bostono komandą žudo tikrai ir su savo atkovotais kamuoliais, kovingumu ir daromais taškais. Tai šitą problemą jie aiškiai turi ir jie aiškiai reikia spręsti. Paskutinis įdomus faktas apie šias keletą komandų, kurias ką tik aptarėme. DeAndre Jordanui prireikė 724 rungtynių, kad įmestų 30 taškų. Iš visų, kas tai pasiekė, tai yra tik tai antras didžiausias rezultatas. Daugiau rungtynių prireikė tik Samueliui Dalembertui, 753, kad jisai sumestų 30 taškų. Tad, tas toks įdomus faktas pabaigti apie gal Clippers. Bet liekame rytų konferencijos siūlau. Yra keletas komandų, kurios kaip ir susikeitė pozicijom palyginus su praeitą savaitę. Praėjusią savaitę mes šnekėjome apie Detroit Pistons ekipą kaip ta, kuri yra karšta ten atėjus Blake'ui Griffinui. Po to, po 5 pergalių iš eilės, jie pralaimėjo 4 kartus iš eilės ir važiuoja šiek tiek į apačią. Tuo tarpu jau turime porą egzempliorių, porą pavyzdžių, kaip atrodo naujieji Cavaliers. Ir man atrodo,
tikrai, tikrai neblogai, ar ne? Ar pakankamai gerai, kad LeBronas sako, aš čia lieku, neaišku, bet, na, aiškiai matosi, ne. Daugiau energijos, daugiau vien jau pastangų gynyboje. Bet tai yra natūralu, negalvoju, kad, na, tai yra... Vėlgi, per daug išpučiama, kai buvo labai daug išpučiama, na, kaip jiems nesiseka, tai būdavo, na, viskas rašoma, čia viskas blogai, čia visi išeis, čia palaidotas sezonas. Na, kad dabar, na taip, čia yra viskas šviežia, yra viskas, bet aš manau, kai, kaip sakoma, kai dulkės nusės, aš nemanau, kad šita Cavs komanda vis tiek yra ta komanda, kuri žais finale. Na, tu teisus, ta prasme, kad jo, ta, natūraliai... Clarksonas, Nansas, tai ne... Tai nėra Kyrie Irvingas, jie visgi neturi antros ryškios žvaigždės, antro ryškaus kūrėjo. Taip, susirado geresnių žaidėjų, iškeitė į prastesnius žaidėjus, bet matyt, na, tai nėra pakankamai, kad laimėti prieš Golden State ar Houstoną, kas dabar yra visai realus klausimas, kurį, manau, aptarsime dar. Ir beje, kai tu laimi, viskas yra labai gerai, viskas yra labai gražu, tikrai, aš tikiu, aš tik nesutikčiau su tavo pasakymu, kad prieš tai buvo išpūstas burbulas dėl kavalierių. Na, jie tikrai žaidė tragiškai, tai ten nebuvo ką pūsti, ta prasme, ta komanda atrodė, kad tikrai gali pasibaigti 6-7 vietoj rytų konferencijoje, susitikti su kokioje antroje vietoje Bostonų Raptors ir viso gero, tiek žinių, ar ne? Na, ten tikrai buvo krachas, man atrodo, girdėjau kažkur šitą mintį, pavyzdžiui, tu būtum nustebęs, jeigu kur nors Twitter'į scrollinimą, tai pradeda trendinti ten Cavaliers ir žiūri, kad Cavaliers žaidėjai vienas su kitu susimušė ten prie soliuko kur nors. Na, tarsi, būtų stebėtina, bet nebūtų gal šokas, ar ne? Žinant, kokia ten tragedija buvo rūbinėje, kiek ten visokių gandų, apkalbų vienas apie kitą, ėjo, kaip komanda liūdnai atrodė. Dabar, na, mums užtenka pasižiūrėti tiesiog į tą kūno kalbą, į LeBrono, į kitų. Puikiai tikrai atrodo, vienas kitą palaiko, atrodo, kad vėl žaidžia su džiaugsmu. Ir kas yra ko gero svarbiausia, LeBronui vėl įdomu. Na, važiuojam toliau? Važiuojam toliau, gal Jūs į vakarus. Rockets, 10 pergalį iš eilės, 17 per pastaruosius 19 mačų. Ir Houstonas prieš visų žvaigždžių savaitgalį kyla į pirmąją vietą, tad Rockets dabar yra pirmi vakaruose. Tuo tarpu Warriors, jeigu trumpai užsiminant, pralaimėjo prieš Blazers, nepaisant to, kad Kevinas Durantas pirmą kartą, vilkėdamas Warriors marškinėlius, pelnė 50 taškų, tai nepadėjo, jie krito prieš Blazers ir štai prieš visų žvaigždžių savaitgalį turime Houstoną, numeris vienas. Jo, Blazers ten Damianas Lillardas pašėlo, įmetė savo 44 taškus, berods įdomus dalykas apie Durantą, jeigu neklistu, tai berods yra gal tik tais ketvirtas ar penktas kartas, kai Kevinas Durantas peržengė 50 taškų ribą. Na, atrodo, žmogus, kuriam tas taškų darimas atrodo kaip na, labai natūralus dalykas, turėtų gal truputį dažniau tą daryti, ar ne? Pavyzdžiui, keista, kad Devinas Bookeris turi 70 taškų rungtynės, o Kevinas Durantas neturi. Man tai atrodo, Durantas turėtų turėti 70 tikrai taškų. Ne, tai yra vienas geriausių polimio krepšininkų, praktiškai neįmanoma uždengti, nes tai yra greitas ir vikrus ir na, aukščiausias žaidėjas, kuris yra toks greitas ir vikrus ir ilgiausių rankų. Na, dėl 70 taškų nežinau, nes tai yra iš vis tokia anomalija, kad tai speciali naktis tiesiog turi įvykti, kad ir kokį tu talentą turėtum, tai turi būti labai specifiška, kad tau pavyktų pasiekti tą ribą, bet kad bent jau keletų daugiau tų 50 taškų rungtynių ir ten po kokius 65-66, kad keletas iki būtų surinkęs Durantas, tai tikrai norėtųsi tikėti, kad tai jau būtų įvykę žaidėjui, kuris tituluojamas geriausių taškų darytojų NBA jau kokią 5 metų iš eilės, jam yra 29, nebe 22. Šiaip buvau labai nustebęs, kai pagalvojau, kad Durantui 29, tai toks ir mano senėjimo ženklas, ko gero, ar ne, nes atrodo, tu puikiai atsimeni, kai jisai atėjo į lygą, kai dar žaidė už Sietlą. Ir atrodo, kad tai visai, nesnei buvo, o žaidėjas iš mes jau dabar yra savo pike. Pakalbėkime apie dar vieną labai karštą komandą. Utah Jazz. 11 pergalių iš eilės. Donovanas Mitchellas beprotiškai tempė komandą. Laimėjo praėjusią naktį Utah prieš Suns ir dar kas kelia man didelį įspūdį. Kalbėjome praeitą savaitę apie Alfredo Paytono mainus, kuris tiesiog už antrąjį šaukimą perėjo į Phoenix'o Suns. Per trejas rungtynes šis įžaidėjas Phoenix'e renka 20 taškų, atkovoja 8 kamuolius ir atlieka beveik 9 rezultatyvius perdavimus. Taip, ir šiandien trigubas dublis. Taip, trigubą dublį dar pasiekė. Na, tai, bet vėlgi, aišku, čia tik tai po pokyčių dar labai sunku kažką tai vertinti, bet
Gera pradžia. Na ir aišku, Phoenix'e. Mes žinome, dažnai būna tie skaičiai išsipučia bent truputį talentingesnių žaidėjų, kai esi šudinokui komandai. Paskutiniai vietai vakaruose. Kalbant apie tuos vakarus ir apie Utah Jazz visų pirma, kur užsiminėjai tikrai įspūdingą seriją ir ten bręsta labai įdomi kova dėl aštuntosios vietos ir tų vakarų konferencijoje. Utah Jazz ir Los Angeles Clippers kol kas yra už atkrintamųjų varžybų ribų, bet tikrai ten ramiai nesėdi Naujo Orleano Pelicans, kurie, na... Bei Nuggets tiek pat. Nuggets lygiai taip pat, bet aš, na, pirmiausia, kas iškris, tai man atrodo, Pelicans tikrai... Na, ta komanda eina, aišku, tiek, kiek eina Anthony Davisas, tai, o Anthony Davisas yra linkęs ir traumuotis, ir man atrodo, vieną kartą pasukta koja ar dar kažkas, ir jeigu Anthony Davisas iškinta bent 5-8 rungtynėm, baigtas tikrai yra Pelikanų sezonas, dabar gal ir su juo dar bus baigtas. Bet būkime šiek tiek, įneškime pozityvo į Pelikans. Anthony Davisas per pastarąsias tris rungtynes padėjo Pelikans laimėti 3 kartus iš eilės ir ten renka 42 taškus per rungtynes, apie 13 kamuolių, na žodžiu, fenomenalus aukštaugio pasirodymas ir taip, jis mėgsta traumuotis, bet dabar to nėra ir kol kas jis padeda savo kol kas komandai patekti atkrintamai. Jis tempia į viršų, Rajonas Rondo tempia į apačią. Pagal visus statistinius duomenis, kuo jo mažiau aikštelėje, tuo geriau Naujo Orleano Pelicans. Rajonas Rondo kažkada garsėjo kaip puikus gynėjas, dabar jis ten gynyboje taiko tą taip vadinamą Matadoro gynybą, kur prašau čia. Metimas, aišku, niekad nebuvo stipriojo jo pusėje, tiesa, tritaškių keletą jau sugeba įmesti, bet vis tiek liūdna į tai žiūrėti. Tai bus labai įdomu, tu manai, kad Pelikanai pasiliks aštuntuke. Yra dabar, tai kas... Clippers ir Utah abi kills, ar viena iš tų ekipų į aštuntuką? Dabar ten dar kapstosi Portlandas gale ir Nuggets. Nuggets ir Jazz. Nuggets ir Jazz ir Clippers atskrenta tada, manai. Manau, kad taip. Na, tikrai labai sunku pasakyti, aš net neginčysiu... Jeigu reikia spėti štai dabar, spėjau. Aš net neginčysiu, aišku, ten irgi viskas priklauso nuo sveikatos. Danilo Galinari puikiai kol kas atrodo, bet irgi yra mėgėjas traumuotis. Dar viena vakarų komanda, apie kurią norėčiau pašnekėti, tai nėra, nebūtinai yra šios savaitės tema ir aš žvelgiu į tai, kas įvyko būtent praėjusią savaitę, bet apskritai tokia didesnė nuotrauka, bigger picture, ar ne? San Antonio Spurs, amžinoji tyla, ten yra užglošę juos apie Kavajaus Leonardo situaciją. Per paskutinės 10 rungtynių jie yra pralošę 6 kartus. Kliba jų irgi ten padėtis trečioje vietoje. Nuo jų nedaug atsilieka persekiotojai Timberwolves ir Oklahoma City Thunder. Na, yra situacija, kur Spursai krenta ir į kokią 6 vietą vakarų konferencijoje. Ar tu jau realiai labai pergyveni dėl to, kas ten vyksta? Nes į tą Spursų tylą galima žiūrėti dvejopai. Iš vienos pusės tai yra sparsiška ir popoviška, mes čia gandų neskleisime, kai bus sveikas, tai žais, ir gali būti, kad jis žais rytoj po ryt, mums tiesiog nieko nesakoma. Iš kitos pusės gali būti, kad jie tikrai toliau nežino, kas per velnės yra su ta trauma, kodėl jinai negyja. Ar tu panikuoji, jeigu esi Rytis Vyšniauskas, Spurs fanas, ar tu jau panikuoji? Aš manau, kad panikuoju, jeigu esi Rytis Vyšniauskas, bet jeigu esu aš, tai... Nemanau, kad reikia panikuoti, kaip ir pas minėjai, jeigu, na, yra tokia nežinia, tad ir pas mus jinai taip pat yra, mes taip pat nežinome tos situacijos, bet reikia tikėtis, kad Spursai tiesiog atsargiai, yra labai atsargus, kaip visada, saugo savo žaidėją, jis ateis, sugrįš, pradėsime atsirauti puikų žaidimą ir Spursams viskas bus gerai, aš iš kitos pusės vienas dar trumpas klausimas, okei, įsivaizduokime teoriškai, Kavajus Leonardas ne tik grįžta, bet ir grįžta į pikinę savo formą, ne? Vis tiek, kokios yra šios komandos lubos šitoj vakarų konferencijoj? Su Kavaju Marija ir su tais pensininkais ir visokiais D-lygos deimantais, kuriuos nuostabu tikrai, kad Spursai atranda ir žaidėjai, kurie kitose komandose galbūt taip neatsiskleistų. Tai manai, jie galėtų įveikti, jie yra stipresni tada už arba Houston, arba Golden State, arba Oklahoma, arba Timberwolves? Jie nėra stipresni, bet, manau, kad pakovotų. Na, manau, kad tai yra iš vis, jeigu žaidžia tarkim Rockets ir Spurs finale, tai manau, čia 7 rungtynės lemiamos ir tiesiog 50-50. Nemanau, kad Rockets arba Spurs yra... Na, tas Spursų, sugrįžusiu Kawhi Leonardu, kad šiuo metu yra kažkuris stipresnė, net ir kai Rockets demonstruoja tokį žaidimą. Spursai tampa vienu laipteliu geresni atkrintamosiuose, Rockets nemanau, kad jie beveik niekada netampa geresni, kai prasideda atkrintamosiuose. Jie maždaug išlaiko tą patį
Ir tada išsilygina jėgos. Na, Sparsai man irgi netrodo, kad yra ta komanda, kuri biškiai pakeičia savo žaidimą, jie visą laiką tolydžiai. Tuo labiau Popas turi laiko pasiruošti, normaliai nuteikti komandą, normaliai paruošti planą 7 rungtynių serijai. Aš 100% rinkčiausi ir Golden State, ir Houstoną laimint seriją prieš Sparsus, kad ir koks Kavajus Leonardas sugrįžta 100%. Ir manau, kad kova didesnė vyktų tik tais su Oklahoma arba Timberwolves. Bet va čia tada ir klausimas, jeigu ta trauma vis dar tokia sudėtinga ir jų pikas yra iškristi kur nors konferencijos pusfinalyje su Kavajum, ar jį iš vis verta, gal jis nežais šį sezoną, gal bus Markelis Fulcas, kuris irgi galbūt nežais šį sezoną. Kalbant apie Fulcą, Filadelfija, žinau, kad tenai nori kažką pasakyti. Filadelfija panaikino net 24 taškų pranašumą, vienos tokios įtempčiausių, atkakliausių rungtynių, įveikė Miami Heat, aišku, nelabai malonu šią žinią pranešti, bet Australas Benas Simmonsas pasiekė 6 jau trigubą dublį ir niekas, būdamas naujoku, nepasiekė šių trigubo dublio nuo Magico Johnsono laikų, dar prieš 28 metus. Apskritai, naujoko sezone Magicas pasiekė 7 trigubus dublius, tad Tikai, Benas Simmonsas... 79-80 metais. Dar vienas trigubas dublis susilygina, dar vienas ir jisai turi geresnį naujoko sezoną negu Magicas Johnsonas. Olibet. Lažybos lošimo automatai.